fiktyviai teikiamos paslaugos ir už tas paslaugas sumokama fiktyviai dirbantiems treneriams, tai aišku, tie pinigai paimami nuo realiai dirbančių trenerių atlyginimo ir sumokami už nesuteiktas paslaugas. Nežinau, gal čia politikų tokia biškelė, kaip sakyt, variklis yra tam tikras, kai nieko realaus sukurt neišeina, tai galima tada ieškoti, supranti, vaiduoklių, kai sako, vaiduoklių medžiotojai tokie. Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys kreipėsi į savivaldybės kontrolierių su gana skandalingais įtarimais. Sako, jog yra didelė tikimybė, kad praėjusiais metais Alytaus sporto ir rekreacijos centrui suklastojus mokinių registro duomenis, savivaldybės biudžeto lėšomis buvo sumokėta virš 250 tūkstančių eurų už realiai nesuteiktas sportinio ugdymo paslaugas. Gerbiamas Daukšy, rimti kaltinimai galbūt galėtumėt pagrįsti. Švietimo ir sporto skyrius pateikė duomenis, kad sporto rekreacijos centre ugdoma 1433 vaikai 124 grupėse. Pasitikslinus duomenis švietimo ministerijos valdomame mokinių registre, pasirodė, kad tenais yra registruota 1715 mokinių ir už šias paslaugas moka 100% praktiškai moka savivaldybės biudžetas ir dažnai treneriai skundžiasi, ypač jauni treneriai, kad jų atlyginimai maži, nors iš biudžeto vien tik trenerių atlyginimų iš biudžeto pervedavo 1 200 000 eurų. Tai atrodo tikrai dideli pinigai ir turėtų būti padorūs atlyginimai. Tačiau, kaip jūs matote, jeigu yra skirtumas 300 vaikų ir yra kažkokių fiktyvių grupių, ir fiktyviai teikiamos paslaugos ir už tas paslaugas sumokama fiktyviai dirbantiems treneriams, tai aišku, tie pinigai paimami nuo realiai dirbančių trenerių atlyginimo ir sumokami už nesuteiktas paslaugas. Tai aš paprašiau kontrolierius, kad išsiaiškintų ir visi savivaldybės biudžeto pinigai pasiektų trenerius ir būtų išmokėtas jiems priklausantis atlyginimas. Tai negerai, jeigu tokie dalykai vyksta. Tai ir taryba gauna vienus duomenis, ministerija kitus duomenis ir turėtų tie duomenys sutapti ir nesiskirti. Registras skirtis pas mus ir ministerijus negali, nes jis yra bendras registras ir prisijungimai yra vieni į tą pačią sistemą. Sistema yra tokia ir sistemui duomenys sukelti matosi tie patys tiek savivaldybėje, tiek čia ar kažkur kitur, kur galima prie tos sistemos prisijungti. Aš manau, kad čia toks kyla nesusipratimas, nes tiesiog yra interpretuojama neteisingai arba nevienodai. Ir nepasitikė to pateikta informacija, tai mes irgi norėtume ir labai laukiam, kad ateitų kontrolierius ir vieną kartą bendrai pasižiūrėtų tiek, kas įstaigoje yra, kas ministerijų darosi ir kas savivaldybė ir kaip gaunosi, kad ponui Daukšiui interpretacija tai tokia labai labai skirtinga, negu jį yra pačioje įstaigoje. Ką tik irgi parodžiu, kad apie 78 vaikai yra, bet yra parašytas stulpelis, kad jie yra pabaigę treniruotės, tai galima, kaip sakyti, interpretuoti įvairiai, kad reiškia, tie vaikai, kurie arba ten sportininkai, kurie yra išvažiavę, bet yra registre, bet gal stulpelį sumaišinė, pasižiūrėjo, kuriam stulpelį. Dabar lankantys ar išvykę yra, tai čia yra nesunku pamatyti ir kas nori. Bet kurie išvykę, tai jau jie nežymimi, kad yra treniruotėje? Ne, tikrai ne. Ar manot, kad tie duomenys netikslingai jau ne vienerius metus neteisingai registruojami? Tai iš tiesų į mane kreipėsi ir keli tėvai, kurių vaikai jau daug metų nelanko sporto užsiėmimų, sporto rekreacijos centre, tačiau jie vis dar yra tuose registruose. Kiekvienais metais turi būti sudaromos sutartys naujos ir nežinau, kaip ten yra, tam yra kontrolierius tarnyba ir manau, jinai sąžiningai ir skaidriai įsiaiškins, kaip ten, kokia yra faktinė situacija. Bet taryba, naudodama miesto miestiečių sumokėtus mokesčius, turi būti 100% tiksli ir tikra, kad tie pinigai pasieks tuos žmonės, kurie jie skirti buvo. Sako, skiriama per 1 000 000 eurų per metus vien darbuotojų atlyginimams ir neva jie nesažiningai skirstomi. Visą laiką yra sudaroma komisija, visą laiką kviečiama į komisiją į savivaldybės žmonės ir kiekvienais metais yra labai, kaip sakyt, atvirai tas daroma. Tai kažkaip pat norėčiau jo pačio išgirsti, kaip sakyt, dėl kokio pagrindu jis sako, kad nesažiningai arba netolygiai arba dar kažkas yra paskirstyta. Tai
Vėlgi, gal kontrolierius padės atsakyti. Laukiam labai. Tai vis tik jūsų sąžinė švari. Taip, taip. Aš sakau, kviečiu visus ir konservatorius, ne taip, per Facebookus ir raštus, per kontrolės komisiją. O tiesiog, kai žmonėm ateiti į įstaigą, niekas čia nėra slepiama. Pasižiūrėti, kokie yra darbo krūviai, kiek žmonių atlieka, kiek darbų vienas žmogus atlieka, kokį atlieka funkciją, kaip yra suvedami duomenys, kaip yra sutartys prižiūrimos, kaip to sutarčių apskaita yra vedama, kaip pateikiama kažkokia tai analizė arba ataskaitos tos pačios valstybinės duomenų registro to pačio. Ir čia viskas yra aišku. Bet, kaip sakyti, to vietoje priskaldyti malkų čia, nežinau, gal čia politikų tokia biškelė, kaip sakyti, variklis yra tam tikras. Kai nieko realaus sukurti neišeina, tai galima tada ieškos, suprantyti, vaiduoklių, kai sakau, vaiduoklių medžiotojai tokie.